Nors buvo šaltoka, bet saulutė dovanojo savo paskutinius bobų vasaros spindulius. Mes važiavome pasimatyti su nuostabia Petrulaičių šeima. Dešinė kelio pusėje savo vandenis neša Venta, kairiai puikuojasi Biržės piliakalnis. Piliakalnio papėdėje gyvena jų šeima. Ventos upės slėnyje jų sūnus Aldas, dirbantis gaisrininku, su žmona mokytoja Oresta verčiasi pienininkystę. Karvės melžiamos su aparatais. Melžime talkininkauja Orestos mama Venckienė. Taigi kartu gyvena 3 šeimos, padėdamos viena kitai ir varge, ir džiaugsme, kaip gilioje senovėje, kai gyveno dalydamiesi savo gyvenimišką patirtimi, džiaugsmais, papročiais ir vargais net kelios kartos. Didžiausia pagarba yra skiriama tėvams ir uošviai, nes jie turi didžiausią gyvenimišką patirtį. Ne veltui liaudies patarlė sako, nespaudęs nuo rago, nekasi pyrago. Adolfas Petrulaitis pačiame jėgų žydėjime, atkentėjęs Norilsko lagerio žiaurumus, grįžo į Lietuvą. Iškęsti tuos sunkumus, kaip jis pats tvirtina, padėjo jaunystė, tikėjimas ir daina. Panevėžyje baigė hidrotechnikos mokyklą. Gavęs paskyrimą 1959 metais atsidūrė Kelmės rajone, o vėliau Šaukėnuose. Taip ir liko. Tuo metu Šaukėnų ambulatorijoje dirbo felčerė Zita. Ji, kaip ir kiekviena jauna mergaitė, svajojo apie stebuklingą princą, apie amžiną meilę, apie pasaulį pilną laimės ir jaukų kampelį jame. Jų bendravimas apsiribojo trumpu žvilgsnių susitikimu. Zita buvo didelė romantikė, todėl iš karto suprato, jog jis tiesiog skirtas jai. Na, o kai neįs iš to štiro pamatė. Na, Zaitūlė, ką tu čia dirbi, verbi? Nu, gal užsiimtum kitų darbų, o tu verbi ir verbi. O ką aš kitą dirbsiu? Lauką darbai nudirbti, obuoliai nuskinti. Dabar reikia ruoštis, kojines žiemai megzti. Reikia siūlus paruošti, sudėti ir megzti kojines. Už vilnonės kojines reikia. Už tai, kad jos yra sveikesnės, nešiotis reikiau. Galime padainuoti tą seną dainą, kurią dainuodavom dažnai, mūsų mėgiamą dainą. Jaunystėj. Na, ne? Oi, kodėl tu ratelį dūzgeni taip liūdnai, apsukai daug jaunaktų metelių, negrąžins niekad jūs šipinai. Štai už langų dar vis vilioja gundų sodai, kviečia žaist mane vaikukai ir pirma. Širdyje dar pavasaris rodos, o plaukuos jau žiema. Širdyje dar pavasaris rodos, o plaukuos jau žiema. Tai tik tu, draugė mano, gal vienas, nuolatos tylės vaja lydi. Ir matai lyg paveikslus ant sienos,
ir vaizdus gyvus vien tik širdį. Gal atmeni ratelį vaiko juoko tyra, meilė žodį švelniai tarta kiek vėliau. Gal žinai, kodėl ašaros byra ant tavų stipinų vis dažniau. Oi, kodėl tu ratelį dūzgeni taip liūdnai, taip liūdnai.